Norėčiau aš, kad jos čia visada būtų prie namų. Ateičiau labai dažnai pas jumis. 3-4 kartus per dieną tikrai pakilnuočiau. Tai va, bet čia jau viskas, paskutinė vakarienė čia yra. Dabar prie jas, kad nebėgtų alkanos. Ir tada mes judėsim. Bet kaip yra sakoma, kad ko bijai, tas ir atsitink. Tai atsitiko ten. Va šitas kubeliukas užgimė. Borisų Lurinsį pavadino. Borisas. Borisas užgimė šiandien ryte. Bent jau pirmą kartą pamačiau. Va, Borisas, baltoji kilė, ar kaip jinai ten vadinas paukštuks. Sau būn kartu. Nu, ilsiekis, ilsiekis. Nes vis tiek kažkaip reikės eiti iki tarpinės stotelės. Nelabai įsivaizduoju, kaip čia tas įvyks. Bet Lurin sakė, Borisas yra kiec. Ais, bet aš jau žiūriu, ten, pavyzdžiui, ten yra viena karvė 601, jau lietai vaikšta. Jau lietai jinai man vaikšta. Da vieną čia dabar atidavėm, tai nelipa į viršų, laukia, kol čia patrauksiu. Čia atėjo tokia pumpačkutė. Jos visas čia tuoj pabirs detalės jom. Pradėsim eiti. Užsistačiau įdomumą dėliai. Kaip čia su tuo vaiku seksis. Šaukčiais kažkur. Ten stovi. Dabar tai mes atėjom čia nuo kalną. Pieva mūsų, tai nebuvo sudėtinga. Bet įdomu, kas bus, kai išeisim. Nu, kas bus, tas bus, kaip sakant, viskam yra nusiteikta. Ir tikrai žinom, kad gali būti visaip. Turim pagalbą močiutė, kur yra atsakinga už tą mažą vaiką. Nes plans yra toks, kad jeigu mama su juo kažkur paini šoną, tai mes bandos nepametam, einam su banda, jie lain savo reikmėm ir tiesiog bus už lokaciją. O paskui nežinau, nunešim blogiausiu atveju tą vaiką į ganyklą. Kas veda bandą? Tos, kurių nenorėjom vesti. Pončka su rožė. Nu nieko, būna ir taip. Būna ir taip. Kur tas mažiuks? Matot mažiuką? Mažylis, vat kelionę apturės. Šiandien gimė, šiandien didžioji kelionė. Nu nepasisektų taip. Tiek energijos reikės, jau viskas jau. Tų, kaip jie. Tarp ląstelinių riebalų. Tų tarp maskulinių riebalų. Tirpsmas pilnu tempu. Nu ką darysi, jau marmuro nebus. Ne, šiaip iš tikrųjų tas pirminės dienas labai svarbios tą marmurą yra. Tai va, taip nedarykit, jeigu norit marmurą. Klaida numeris vienas, bet ai, mes valdom iš tikrųjų pievas, o ne gyvulius. Mums reikia ganyti pievas. Yra kas augint gyvulius, mes prižiūrim pievas. Ir kitoks kontekstas ir kitokie veiksmai. Bet jeigu jūsų tikslas yra marmuras, tai taip nedarykit. Poilsio konetas. Biškia, reikia atsižvelgti. Pat yra mažiuko. Ir reikia. Nu, labai jau čia jos sveika mityba. Dilgelės garšvas, taip. Sveikuolių mityba užsiemat. Nu ir viskas. Ir įeinat. Maladėt. Nu nieko, čia gali eiti kažkur. Čia reik. Ten va, eikit. Gilin, paskui heidi. Čia pončkutė, čia. Va, atsigerti ir ką. Gerai, Laurinai, tu eik gal piemenį ten tą surengti. Mes čia susitvarkysim jau.
Nu, atsaugojot mažylį. Nu, va mano koks. Stiprolis, ale. Stiprų. Vardą uždėt, kokią sportininką garbę. Tai kad jau Lurins uždėjo, Borisų. Borisų, turėtumėnų torpų pavadėti. Torpų. Torpų. Taip gerai vaiks laikė. Čia, rožė, čia. Vaiko įsi, a čia paliksim. Aha, per naktį paliksim čia. O rytoj va kirsim plentą. Nusprendam apsitverčia, biškį užgaišti laiką, bet paskui man bus mažiau šposų, nes čia laukai, čia pivykės pjaunamas, tik į bandą praistai nebus žmonės patenkinti. Palauk, Martynai, aš galiu nešti tą piemenį. Kažkaip Vincent gerai atsikėlė. Jo, o Martynuks taip iški miega nori. Nu, aš sako, kodėl keltis taip kaip į mokyklą, nesąmonė. Kol jos įeis į lauką? Gerai, einam po biškį, bet lėčiau. Mažylį, matot, kas nors mažylį? Einam, matau. Einam, po biškį stumiam, nes jos pamatys, kad stovim, bet pradės eiti šonus. Einam. Einam. Čia be pimenų tai būtų šakės buvę. Rožė. Ne, čia pasuko į. Eini tenai. Einam. Čia sakiau, nebeisim žiemą, kai išvedėm. Bet susitarėm tokį siaurą tą kelią. Turim įeisim į pievas daugiau mažiau. Bent jau dar kažkurį tai laiką. Nu, tai bus kitų kartų problemas. Dabar gerai yra. Ir eisim čia. Bet jau jos norėsiu tingai eiti. Nes ten, na, ta atkarpa, tai tokia faina yra. Mišku, ten gali sustoti, visi paėsti, visi. O čia toks, Vincai, paimk vėmenį, įtemk. Nu, visi pakelti, žinai, pajudink, kad jos matytų, žinai. Nes jau paskui perlips, tai bus negerai. Įtemk. Nes va, jau negerai. Ne, jau dabar tuleit, Vincuti. Tuleit. Čia, vaik. Gerai labai, Vincai, kad įtempiai dabar. Pačiu laikui. Mažylės tai nieko tokia, bet mama su mažyliu biškį tokia. Einam. Ne, mažulė, ne čia. Eini lauk. Eik lauk. Nu, eik, mažulė, ai, link mašinas tu eik. Man yra višta, čia nori grįžti, o vaiks, tai yra tikrai čia. Eik pas mamą. Stok, bičia, pavargai. Pavargo vaiks, nu. Suklupa, pavargo. Jūsų Marija, neišsaugojau vaiką, netėjau į kitos vietos. Oi, kokia mama. Kokia rūpestinga, nu. Gerai, dabar veiskis ten į apačią. Jį bus viskas, gali visą dieną mėgoti. Ir va taip atėjomės į tas pievas. Biški, čia sunki buvo ta atkarpa, labai gerai, kad daug kur buvom apsitvėrę. Tai aptverimai, tai yra išgelbėjams. Aišku, ant tų vaikų būn pašūkė, bet jie šauniai tvarkos iš tikrųjų, kaip pagalvoju, šaukia taip, kaip ant kokią darbuotoją, kuris yra didelis ir nesuprant, ką daro, o čia maži vaikai, bet orientuojas neblogai. Mažylis dabar jau ilsėsis, nukankins.
Dabar čia tokia yra, nu čia va šaltinis tek, tai iki upės nedavėm. Duosim vėliau, nu gal vakare atvažiuosim, vėliau duosim, kad gražiai jėstų. Pavargai, mažylė, pavargai. Įtartinai ramas. Mažylį mačiau, naujų nematau. Kelsimės dabar. Ir čia jau dabar galvoju, reikia uždaryti. Ne, mama, jeigu vaikai tai yra. Palik. Tai pareis tie vaikai, nu. Ne. Nu ne, nepaliksim. Nu reikia, kažkaip aš irgi jau ir pas bulius visą atidarinėjų palieku, bet reikia jau prisiminti, kad dabar yra augimo sezonas ir kuo anksčiau uždarysi tu tą, tuo jinai greičiau pradės atsigaudinėti žalį. Nes čia va vaikštas, kabiniai po biški, da kažką. Aišku, čia da biški gal... Nu, dar nėra čia taip, kaip turėtų būti nuėsta. Ir čia labai yra svarbu, iš tikrųjų, nu, priversti jas nuės, nes jeigu jas tik viršūnėlės, tai bus trydų šventė. Trydų šventė bus. O dabar netrodo, kad būtų trydų šventė. Nes viršūnėlės yra labiausiai skatinančios viduriavimą. Kuo žemiau augalą link šaknų, tuo nutrūko mano visie. Tai, kuo daugiau, kuo žemiau link šaknų labiau augalas eina, tuo daugiau ten yra celiuliozės. Ir tada tas viduriavimas toks nėra. Nenusišiukus, vakar mačiau, biški buvo einant tokio paskelės tokie užpakaliukai nutepti, bet čia galbūt ir nuo streso, tas ėjims vis tiek yra stresas jom. Nu, nežinau, mergikės, nežinau, tai jūs taip kažkaip labai prastai nuėdėt. Bet aš nevažiuosiu 3 kartus. Nemoku dar iš tikrųjų nustatyti to plotą, nesuprantu, dar nėra akis išlaidanta. Taip visą laiką būn. Sakau, pradžiai, tai va dabar pradedi, paskui pagausi ten. Bet tada pasikeisinė, jau bus perūgus vėl kitaip. Paskui pradės aukti ir deninė žalė, vėl viskas pasikeisti. Nu, bet vis tiek į sezoną kažkaip jau pramoksti. Dabar tai toks, nežinai, duodė, čia užteks, čia žiūri mažai, daugiau duot, paskui ateini, va, matai, kad šiaip, jeigu geras pėmuo yra, trenkia gerai, tai gali rizikuoti tikrai ir biškį jas paspausti. Smulkesniem tom atkarpom duot, negu per daug. Ne? Bet taip saikingai norit. Tikrai nėra reikalavimo jokio. Nors skirtams tai jau matos, va. Tap nuganyti ir nenuganyti. Nu, eikit. Gal išleiskime, ne? Šiandien taip gausias, kad važiuosim 2rą kartą. Šiandien pas mus atvažiuos televizija. Tai, jo. Stiek norės. 3rą sakė, norės vaizdinių karvių, tai tą progą perkelsim, intensyviau paganysim šiandien. Ne šiaip 2 kartus, tai tikrai nevažiuočiau, nes keliai tai tragiški čia, mašinos laužim čia yra važinėtais keliais. Nu, kurio pirmą išeis? Einam. Heidi va pirmą išeis. Heidi. Teikit. O, tad atsargiai saugo, jinai tai gins tą heidys čia. Na, va, taip va, turi saugoti. Jau karvės nuo vilkų, tai tikrai turi apsiginti. Nu, bet gali kojai kasti. Nu, gal, bet, nu, ta prasme, jau čia nėra tas plėšrūns, kuris būtų pavojings karviam. Nu, turi jas mokėti nuo jų apsiginti, va, vaiką turi saugoti. Gerai, heidys, jas treniruoji. Nu, eikit. Pas ją papulis gerai ištinęs.
Va, atsargiai, atsargiai, vaikai, atsargiai. Pasitrauk, Martynai. Einam į kitą pusę. Taip, į kitą pusę. Čia, einam. Ne? Kistuolės. Taigi čia, šaunuolė, morka, šaunuolė. Akit iš paskui. Ką mažylis, eik, nuneš tave. A, jis jau žino. Vat, tas ir yra, kad kai va taip pakilnuoji dažnai, tai ir vaikai priprant. Jie žino, ir tada tas lėpimas jaučia, nes mažiau būnes juda banda nuolatos. Taip iškiai akiliau gal ir mama stebi, ir vaikas toks labiau socializuojas. Gerai tas kalnojams yra dažnas tada ir banda priprant prie tavęs, lauk tavęs. Vieni pliusai, neskaitant to, kad daug laiko užima. Nu va, gerai.